Aš irgi atrodo, kad 10 hektarų galėčiau su taim sulaistyti. Žiūrėk, jinai mustebi. Aukščiau ranką. Ne, negražu. Netrukdyk laistyti pievą. Tavęs niek neįsitraukia ir būk pati kalta. Visą laiką žilka įtemta turi būti. Visą laiką pavyniokia, jeigu laisvava. Nes kai kieps nematysi, turi būti įtemta žilka. O. Gerai, gerai, laikyk, laikyk. Nesu gana, gana. Jo, ir jau kai kieps, tai jau nardins normaliai. Tik tai žiūrėk, kad meškerės neišlaptų iš rankų. Nes čia perkūnai žino, ko čia yra, žinai. Jeigu čia koks šamokas susikabins ar karpis kokių 7 kilų, tai eis ir tu su visais tais kūtvelom į tą vandenį. Tai tu laikykis jau. Tau nebaisu, kad kojas nukas? Ne, tai iš kedų smirda žuvys be jos kvapo, bet kokio. Joms reikia cinamonų ten visokių, jie tada ima. Prakaitės kvapas baido. Karpis iš viso vem pradeda, jeigu kojas įkiši. Žiūrėk, atrodo, kad jau kažkas tai ima, pabiškini. Palauk, paaiškėk. Ne, čia ne. Tik tai... Nu, matai, matyt... Masalas dar. Matyt, kad tik tai nuo oboliai šiandien eina, nes... Čia pasišert reikia atvažiuoti iš tą prūdą normaliai. Nu, ko nori? Tik jūsų jau laiks baigės jau. Tavo seniai jau baigės, taigi matai, kad žuvaujam. Aš girdė. Biškį čia prisėsiu. Nu, tai savo kortas gal atneši, gal nori, kad tave įsitraukčiau. Tik jau nieko tu nebetrauksi. Nu, tai savo kortas gali atsidėšti, tai tave ištrauksiu. Nesupranta, žiūrkė baigė. Tu žiūriu su juokais pas tave, tai biški minusas toks, konkretus, ne? Nu, einam. Einam, o tai sėdėsi čia ir zysi. Paimk meškerį. Gerai, laikau. Sergei, neimpulk. Nu, ta prasme, negaliu sakyti, kad nusivyliau, iš tikrųjų patiko. Negaliu sakyti, kad žolės pjovimas man patiko, nes tai yra kažkaip per pigu. Manau, kad nebuvo pinigų gal, todėl taip pigiai sugalvojo viską. Bet va žvejyboj man patiko. Atsisėdam dviese, taip tyka, ramu. Ne, kliovo nebuvo, bet aš ten kiti dalykai. Ten reikia pasišert normaliai norint šamų arba elektra, bet tai čia ne šiandien. Čia nenusivyliau, gerai buvo iš tikrųjų. Atvirai pašnekėjom, išsiaiškinom, kas kam patinka, suradom labai daug bendrų taškų, sąsajų. Aš bijau daryti sprendimo ar spėjimo, bet visai gali būti, kad vakare pasirinks mano kortą. Tai aš čia naivaikštinėjau visur kur, laigiau po laukus, paskiau nejau... pamėčiau akmenis, labai romantiškai čia visai yra ta gamta visa sutvarkyta, viskas labai taip tvarkingai. Ir kas svarbiausia, tai mane, aš mačiau kameros, nenuleido nuo manęs akių, tiesiog sekiojo iš paskos ir aš visur, kur labai gražiai atrodžiau ir aš žinau, kad po šitos laidos aš tapsiu didi Lietuvos žvaigždė. Iš tikrųjų, kadangi daug buvo sugalvoti visokių atrakcijų ir užsiemimų, tai apie tą kitą galvoti nebuvo, nes tiesiog visą dieną su tą kitą buvau ir apie tą kitą aš net nepagalvojau. Pavargau iš tikrųjų, bet esu patenkintas ir beveik laimingas. Meilės trikampyje prabėgo pirma naujų pažinčių ir įspūdžių kupina diena. Antrąjį pusdienį su Arūnu laiką praleido Ksena. Saulė visą dieną vaikiną stebėjo iš tolo. Dabar visi trys realybės šou dalyviai grįžta į meilės trikampio namelį, o merginos netrukus sužinos, kuriam iš jų savo simpatijas nusprendė atiduoti Arūnas. Ar Saulė ir Ksena numano, kuri iš jų pasiliks namelyje?
jaukia meilės trikampio namelio svetainę, įžengs vaikinas. Ant stalo jis paliks vieną kortą. Mergina, kurios atvaizdas bus ant jos, pasiliks šiame name. Susikroviu, o tu susikrovi? Seniai sukrauta. Kaip galvoji, kuriais pasirinks? Ai, man tai nesvarbu. Aš čia ne to atėjau. O ko atėjai? Nu, tai va, atėjau. Aš atėjau, kad žvaigždę tapčiau. Teliuką. O tu nori, kad tave įsitrauktų? Ne, tai... Nenori? Ne. Eikite už šitą bitį. Palauk, tai ką jis čia tada paliko? Tai mes tada bičią pasilieka. Tai jau gaunas? Tai aš tenai. Sena ir Saulė pirmą kartą namelyje liko dviese. Jos labai romantiškai praleido pirmąjį pusdienį. Neužteko merginoms kantrybės sulaukti dar vieno vaikino. Nepanoro jos dar kartą būti niekam nereikalingos. Ir kas gali žinoti, galbūt tikroji laimė merginų laukia kitame realybės šou, kur jų drąsą ir sugebėjimus pastebės prodiuseriai. Meilės trikampio namelis laukia naujų įspūdžių ir romantikos pasiilgusių dalyvių. Pasibaigus vasarai, mes su jumis neatsisveikiname. Romantiškiausias ir karščiausias vasaros realybės šou Meilės trikampis laukia jūsų.